97 ir 8. Radio stotis RS2. 97 ir 8. Virtuvės pokalbiai. Radio stotis RS2. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Sveiki, radio RS2 klausytojai. Ir radio virtuvėje šeimininkauju šiandien aš, Jūratė, Edgaras ir Genadijus. Sveiki, labą dieną. Ir turėsim šiandien apie daug ką pakalbėti. Kaip sakė, visada turim apie ką pakalbėti. Šiandien ypatingai. Apie papliurpti ar pakalbėti? kas kaip, žodžiu. Aš kalbėsiu, Genadijus galės pliurpti. Tai pirmasis mūsų patiekalas, būsiu labai neoriginali, bus barščiai. Ir dėl ko? Buvo ukrainietiški, buvo pasniko. Aš dabar kažkaip jau esu pasakojus apie Laužiko, žodžiu, knygas, kuris kulinarinio paveldo knygas rašo ir aptikau jo knygoje. Jis yra užrašęs tuos senuosius receptus. Tai Joanos Baltrušaitinės receptas, kai dedami baravykai, žodžiu, ir dedami, pilamas giros raugas arba burokėlių sultis, žodžiu, giros raugą galima pasirodo barščius pilt, ir dedami visokie lapeliai. Šiuo metu labai gerai prisiskinti dilgėlių lapelių. Tai žodžiu, barščiai gali būti su dilgėlių lapeliais. Ar čia Viliaus Laužiko knygos? Ne. Ne Viliaus, Rimvydo Laužiko rašo kulinarinį visą paveldą užrašo. Ir dėl ko man ta pasirodė, kad kas ta Joana Baltrušaitinė, tai ji yra 19 amžiaus pabaigos pirmoji lietuvė moteris gydytoja visuomenininkė ir gastronominių knygų autorė Amerikoje. Tai, žodžiu, Laužiko knygoje galima rasti va tokių užrašytų įdomių receptų ir ta knyga. Amerikoniškų receptų? Ne, yra ir mažosios Lietuvos ir visokiausia. Tai, sakau, ne barščiai, bet kitai. Tikrieji lietuviški barščiai. Ir antras patiekalas bus, ir ką prie to pirmoje kalbėsim, ar ne, tai ketvirtadienį buvo Seime priimtos konstitucijos pataisos ir yra ta tema, ką pasisakyti. Pralaimėjo viskio butelį draugui. Sakiau, kad jie tikrai Seimas antrą kartą nepravalsuos, o paėmė ir prabalsavo. Įteisinti tiesioginį merą rinkimai, ar ne, galės Seimą eiti 21 metų. Ir Paksas galės grįžti į politiką. Nu, į Paksas turėjo grįžti į politiką, tik reikėjo nusistatyti kaip terminą, ar ne. Ten jau buvo pasisakyta to klausimo. Man tai toks įspūdis, čia kai numirėliui kompresą uždėję. Bet į Seimą gal ir išrink, žinok. Tai. Ne, išrinks, bet reikia kandidatuoti. Matai, jis kandidatuos gal. Kiek metų Paksaitė dirba, va, vis rodosi ir išlysto, ir kad ir tėvas, ar ne, nes labai, labai, labai daug rašoma. Man atrodo, greičiau anukas greičiau. Greičiau kandidatuoti. Ai, 21 metai greičiais, ar ne, galvoja. Nu, dar yra ką palaukti. Va, antrasis patiekalas zrazai. Irgi kažką panašaus esam valgę, bet va šitai zrazai tai yra pagal lazdynų pelėdos receptą rašytojas. Ir vadinasi lietuviški zrazai, o šiaip kulinarinėse knygose dažniausiai vadinami lenkiškai zrazais. Čia kadangi lietuviški. Tai žodžiu, šiandien lietuviški barščiai, lietuviški zrazai. Ir pakalbėsim apie tai, ar reikia nugriauti mūsų okupantam paminklus, ar čia dar reikia su visuomenė diskutuoti, ar iš tiesų gegužės 9-ąją pasitinkam be tankų, automatų ir visokių žvaigždžių ant sienų ir ne sienų nupieštų. Ne, čia mes tikriausiai, iš karto galiu pasakyti, su Edgaru turėsim skirtingas nuomonės, nes aš vakar klausiausi, kaip tik tais Dario Kolios diskusiją, Kolio diskusiją su Tapinu. O tai jaunimas, tai griauti. Ekstremalai, griauti ir iš karto ir dabar. Tai gerai, kad polistai taip truputį jis taip bandė išvinioti, bet aišku, galų gale, matot, tie jaunimas, kai šneka, tai jie kerta tos senius, dusina iš karto. Genadijus, jau čia skirtamas. Nedusinsiu, Genadijus. Tai ir aišku, pradžioj dar pasidžiaukim, nežinau, gal jūs nesidžiaugėte, bet Prancūzijoje rinkimai įvyko, ar ne, mes kalbėjom prieš porą savaičių, kaip atrodės. Aš labiau lietkabelių džiaugiu. Mes pranašavom, kad vis tik Makronas laimės ir... Nes kiti vertino taip, kad panašiai rinkimai kaip Amerikoje vyko, kad nebuvo iš ko rinktis, rinkos mažesnė blogybė. Gal toks įvaizdis buvo. Gerai, susitiksim po pertraukėlės. 97 ir 8 FM. Čia RS2. Šiaulių radijas
Radijas visiems mąstantiems. 97.8. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Radijo virtuvėje Jūratė, Edgaras ir Genadijus. Genadijus prieš pertraukėlę sakė, kad jį Lietkabelio pergalė labiau nudžiugino negu rinkimai Prancūzijoje, ar ne, bet apie tai laidos pabaigoje pakalbėsim. O dabar mūsų pirmasis patiekalas lietuviški barščiai su dilgėlėm. Kad būtų įdomiau, ir dilgėlės, kol jaunos, jos puikus maistas, vėliau dilgina rankas. Ir dabar mūsų, ar mes nepapuolėm į dilgėlę su tais tiesioginiais merų rinkimais. Kaip jums atrodo tas vaizdas? Aišku, įteisinta konstitucija yra tik tais dar įstatymo projektas, bet nu, savivaldos modelio, bet jau jis yra. Jo, tai aišku, dėl to modelio galutinio dar varianto nėra, bet kiek teko kalbėti su savivaldybių asociacijos atstovais, kurie dalyvauja patys tame darbe, tai situacija bus tokia, taip, meras išrinktas tiesiogiai, bet jis netampa tarybos nariu. Jis yra kaip visos savivaldybės administracijos vadovas, na, jeigu šiandieninės terminais kalbant, tai būtų kaip administracijos direktorius. Du vicemerai tai irgi nėra tiesiogiai renkami, jie yra paskiriami mero. Bet aš gal vicemerų skaičių gal galės nusistatyti, ar yra nustatytas skaičius? Nu, man atrodo, du, ten bent taip jau buvo pasakyta. Dabar, kad tarybos posėdžiam vadovauja meras. Bet jis neturi balso teisės, jis tik tais praveda posėdį, bet jis turi veto teisę. Jeigu jis mato, kad tarybos sprendimas netenkina jo, jis vetuoja tą sprendimą, gražina atgal į tarybą. Bet jeigu taryba vėl nuspręs, kad tas sprendimas geras, tada mero veto nebegalios. Čia kaip Seimas prezidentas. Jo, kaip Seimas prezidentas panašiai. Ir merui išėjus atostogauti, jį keis ne vicemeras, o keis taryba išrinks vieną tarybos narį, kuris pakeis merą jam atostogauti, nes meras liktais išrinktas, tai negali paskirtas žmogus pakeisti išrinkto, tai kadangi tarybos nariai, tai vat šitoj vietoj dar truputį, irgi man taip truputį dar, na, kažkaip tai nesiklijuoja. Kaip tu gali žmogus, dirbdamas tarybos narys, dirbi kažkur, ir tau pasako, dabar tu mėnesį mesk darbą ir pakeisk merą į savivaldybę. Tai vat šitoj vietoj dar yra niuansų. Čia, kaip sakom, dar yra tik tais projektas, dėl kurio susitarta iš esmės, mačiau savivaldybės asociacija, kad kalbėjo ir net opozicija, net pati Širinskienė net pranešė, kad jiem tenkina tas modelis. O Edgarai, kaip pačiam atrodo, nes mūsų merui atrodo, kad jis taps dabar jos toks, gal tokį modelį meras tampa juostelių karpytoju. Ne, kaip tik dabar atvirkščiai. Aš tik irgi matau, kad jis turi daugiau galių. Jis dabar gali daugiau. Na, bet pasižiūrėjus, nelabai patenkintas, jis mato, sakė, užbūrė visus Šedbaras. Aš kaip tik sakau, kad jis turės daugiau galių ir daugiau atsakomybių, o su daugiau galios ir daugiau atsakomybių. Ir, kaip sakėte, visi kankorėžiai skris dabar tada į jį. Nes tu parašai dėsi. Taip, tu nebegali nusimest, kad tai čia va direktorius. Dabar jis yra juostelių karpytojas ir gėlių teikėjas. Iš tikrųjų, vat ką ir kalbat apie atsakomybę, nes iki šiol tas modelis buvo labai neaiškit to mūsų mero institucijos, kokia atsakomybė už priimtus sprendimus, nors jis labai daug kur dalyvauja, ar ne, netgi jo sprendimų ir mokyklų direktoriai Nėra, ar ne? Ir jums atrodo, kad tas modelis, jisai... Aš tai dėl modelio dar labai čia galima daug diskutuoti. Ir tikriausia, na, yra pasaulyje jau tų modelių, kurie jau tikrai daug metų galioja, bet čia aš matau vėlgi išradinėjimas kažkiek tai bandoma į kažkurios tai valstybės modelį, bet ar jis labai gerai, nes va, na vėl, yra pas mūsų komitetai. Liktais dabar irgi šitam naujam savivaldos įstatymo pakeitime komitetam bus uždėti apynastrį, kad jie irgi neštų atsakomybę, ne taip, kad dabar susirinko komitetas, laimėjo rinkimus ir sakom, nu viskas, mes savo veiklą baigiam, ne, tai jūs turi turėti tęstinumą ir jiem kažkaip tai kaip galbūt kaip ir partijom atsiras kažkokie tai reikalavimai, tai vat su tais komitetais irgi ko gero mažiau bus žaidžiama, o daugiau ko gero vis tiek. Nu, aš galvoju, kad Seimo partijos, balsuodamos už tokį sprendimą, jos vis tiek bando stiprinti ir partijų įtaką šitam procese.
Aš pritariu. Žodžiu, nu, dėl ko, sako, mūsų merui nelabai patinka, ką jis rašo, kad meras negalės balsuoti, meras galės tik tais vykdyti, meras liks savivaldybės vadovas, bet negalės dalyvauti balsavime, tai yra realizuoti savo idėjos lygmenyje. Nu, bet... Jo nebus diskusija. Tokį posėdį gali vesti absoliučiai bet koks žmogus arba robotas. Žodžiu, žaidė aikštelį, bet su sąlyga, kad spirti į kamuolį negali. Ne, man tai toks įspūdis, kad tarybos nariai, vat, iš mero žodžių paskaičius, susidaro toks įspūdis, kad tarybos nariai ruoš tarybos sprendimus. Palauk, administracijai ruošit, jūs patys ruošit taip. Tarybos sprendimus, kuriuos teiksit tarybai tvirtinti. Tai tavo visas idėjas, tu eini į rinkimus, tu visą aparatą, tu parengiai, tau patvirtinai, tu dirbi. Tai čia šitoj vietoj net negalima sakyti, tai, kad tai ne kosmonautai, ne ufonautai rengs tos tarybos sprendimus, pati administracija rengs savo. Aš labai mažai iš tikrųjų išmanau apie savivaldos politiką, tarkim, kitose valstybėse, bet tarkim, man primena dabar, nu, kaip yra, jeigu kalbėti apie vyriausybės, tarkim, tai tarkim, JAF ir Prancūzijos modelis, kaip prezidentas yra ir vyriausybės vadovas. Tai čia šiuo atveju aš kaip tik matau, kad daugiau yra atsakomybė, negu tarkim, palyginant su mūsų tokia pusiau parlamentinė, pusiau prezidentinė respublika, kai vat, Nausėdos toks vat, kaip ir užsienio politika, kaip ir Grybauskaitė sakydavo, kad tu turi atsakomybės tiek, kiek pats pasiėmi, ir taip nebėra visiškai aišku. Tai aš tai sakyčiau, čia visai vat, gera idėja. Visi tie mūsų žvaigždės merai, jie taps patys darbininkais, patys turės... Ir dar aš tokį iš senos patirties pasakysiu, kad specialiųjų tyrimų tarnyba ateina pas tą, kieno parašas ten stovi, o ne pas tą, kuris davė nurodymą kažką daryti. Tai kaune būtų atėję pas Matijošaitį. O dabar atėjo pas administracijos direktorių. Supratau, tai jūsų nuomonė, kol turim dar laiką iki pertraukėlės, kaip jums byla, kaip išspręsta, čia garsiausia... korupcijos byla ir kaip jį baigėsi. Ai, Masiulio? Nes, taip, Masiulio byla, nes visi pasisakė, kas tik manoma ta tema. Aš turbūt rašiau tą temą, bet man tai toks jausmas, man vat, kas visą laiką nepatikdavo ir vat, kai Vainauskas buvo su Paksu susitikęs, kad ant kitos dienos yra nulykinama, nutekinama pokalbiai, jau ir ne tai, kad pokalbis garso, tai jis yra visas stenografuotas, viskas nurašyta ir viskas iš karto žiniasklaida, kad visuomenė jau susidarytų nuomonę, vat, matai kokie banditai. O realiai, taip, ką mes matom, aš tai manau visišką pravalą STT ir visišką pravalą prokuratūros. Nu, bet Edgarai, tu žinai, kodėl tas pravalas įvyko, jeigu jūs atsimintumėte istoriją? Aš suprantu, laikas tada, buvo. Ne laikas buvo, todėl, kad tą naktį kažkas girtas rinktelių STT mašiną, kai jūs turėjo prie liberalų sąjūdžių. Bet žinai, ir viskas, bet buvo už dienų ir rinkimai buvo. Tai ja. Ar būtų, jeigu mes būkim irgi, manau, sutiksit, kad Masiulis tikriausiai būtų buvęs premjeru. Būtų. Taip. Ar tas tyrimas būtų tęsęsis jam esant premjeru? Tai vėlgi, kaip taimingas svarbu. Aš tai laikas. Sakau, vat aš pritariu 100% tavo pasakytam žodžiam, kad tai yra ne blogas prokuratūros ir STT darbas. Bet mes, kadangi visi esam ir teisėjai, ir prokurorai, taip, mes taip. Be teismo nuteisėm, ir dabar mes teisėm teisėjus, kurie priėmė tokį sprendimą. Ne. Kaip tie? Na, aišku, kad kyšis ar paskola, sakykime, butelio dėžutė įdėta. Nu, man keisto, kai irgi, aš dar neteko girdėti, kad paskolos dalinamos taip įdėjus į butelio dėžutę. Gerai, einam valgyti zrazų, dar galėsim pakalbėti, jeigu bus noro. FM. Čia RS2. Šiaulių radijas. Visada žvaliems. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Valgome zrazus lietuviškus ir prieš pertraukėlę diskutavom ir taip sutarėm, kad korupcijos byla pasibaigusi, kyšio byla ar ne, pasibaigusi. Tai ką žinai, ar baigsis dar, galbūt ir bus. Bus kasacija, tai čia... Bet kad tai yra institucijų teisėsaugos, ar ne, toks
kaip nelietuviškas žodis, pravalas, nors yra pravalo ežeras, kokiam čia rajone yra. Yra juk ten agentūra, pravalo agentūra. Paaiškėjo, kad yra toks ežeras, pravalas. Tai, žodžiu, įvyko pravalas. Ir tada, dabar pravalas ar pravalas... Aš dar truputį, yra, tai ta pačia tema dėl pravalo. Vat buvo, aš vat irgi neseniai skaičiau, tai Vainauskas, tas pats buvo su Paksu irgi. Yeah. Tiek buvo... Gyvai filmuojama, kaip jie susitiko, stati suėmė, bet baigėsi kuo? Nieko. Nu, nieko iš... Nieko nesibaigė. Tai ne pirmas pravalas. Pravalas. Tai čia dar galim tą patį, aš jums galiu vardinti. Čia tas, kur ir čia Panonė Antano byla, kur žmogus mėnesį uždarytas buvo... Taip, daug tokių bylų yra, kurios pasibaigė nieko. Ir, žodžiu, pravalas ištiko. Na, o kaip manote, ar... Koks likimas turi ištikti tų paminklų, kurie tebestovė iki šiol mūsų savivaldybėse, rajonuose ir pačiuose miestuose. Turiu galvoj didžiojo tėvynės karo ten didvyriam ar žuvusiem už rusų kariam. Ir tokia akcija paskelbta, kad iki gegužės 9-osios neturėtų likti, savivaldybės kviečiamos tvarkytis. Na ir ką jūs manot? Kaip Genadijus sakė... Ne, aš tai savo amžinatilsį tėvuką žodžiais pasakysiu, nes jis 44 metais buvo paimtas į 16 Lietuvos diviziją, o 45 metų sausio 1 suimtas ir 15 metų kalėjimo Vorkutą gavo. Ir Vorkutą buvo 9 metus atsidėjo. Tai vat pas jį tai buvo, bet sako, tai man ir kariauti, kur tu ir raudonojo armijų, ir paskui Vorkutui atpildė 9 metus. Tai vat čia vienareikšmiškai yra sudėtinga, ko gero, taip kaip ir žmonėm pokario, kurie vat irgi turiu iš artimų pažįstamų, kai tie partizanai dabar, kur mes sakom, nužudė šeimos tėvą, 7 vaikų, ir kitą dieną tie atsiprašė, sako, atleiskit, mes ne tą, nužudėm, turėjom kaimyną nužudyti. Nu tai vat, suprantat, čia yra daug įvairių, dar ko gero, mum tiem jau amžių žmonėm, vėlgi yra sudėtinga. Nu, aš liučiu, gal nenaikim ten partizanų stribų, ta tema čia bus labai daug. Aš tai tiesą pasakius, domėjus, vat čia kalbant apie tos visus paminklus, apie kaip kitos valstybės elgiasi, nes nu nesam mes vienintelį per istoriją buvo okupuoti. Tai žiūrėjau tokią diskusiją Indijos televizijos ir Indai diskutavo apie tai, na, pirmiausia, tai buvo turistinis klausimas, sako, kuo Indija žinoma. Tai man aš labai nustebu, kai jie pasakė, kad mes žinome tik tai dėl Mahatmos Gandžio ir dėl Taj Mahalo. Tai aš labai buvau taip nustebęs, nes Indija šiaip virš milijardo žmonių gal yra daugiau dalykų. Tai man kas patiko, vat kelios jų mintis. Dabar buvo mintis nebeįtraukti turizmą Taj Mahalo. Nes Taj Mahalas yra iš esmės vienas iš kūrinių, kuris buvo okupacinių metu pastatytas. Mogolų imperija buvo okupavus vadalį Indijos ir ten vienas iš... Nu, imperatorius pasatė ten savo žmonį tą Taj Mahalą, žodžiu. Ir klausė, ką dabar daryti? Ką dabar su Taj Mahalu daryti? Jį greut? Ta prasme, nu, iš tikrųjų, ką dabar daryti? Tai man labai patiko mintis, sako, kad jeigu tai yra gražu, vat vienas sihas pasakė, jeigu tai yra gražu, tai kam jį greut? Jeigu atėjo svetimi žmonės ir mum kažką gražaus padarė, kam greut? Ir aš pagalvojau, tai čia iš esmės ir yra atsakymas. Tai ar tai yra naudinga, dar aš pratešiu gal be to grožio, ir ar gražu yra, ar tai naudinga? Jeigu tai naudinga, bet čia neseniai žiūrėjau, kažkokio miesto ten irgi deputatas, tarybos narys pasakoja apie tai, kad tai gal tada ir ten kanalizacijos liukus nuimkim. Sovietinius daugiabučius nugriaukim, taip, jeigu jau ten tas... sovietskai kažkas užrašyta ar dar kažkas tenai, ar tenai. Tai aš sakyčiau, tai yra du argumentai. Tai vienas dalykas, tai yra, ką jau sakiau, tai yra naudinga. Tai vienas dalykas, kam, jeigu tavo atina svetimi žmonės ir padaro tau kažkokį naudingą dalyką, tu jo negriauni, tai viena. Ir antra yra, aš manau tikrai, kad jeigu mes būtume nepriklausomi ir laisvi, tai ten būtų ne ten kažkas, nežinau, Leningrado užrašyta, būtų užrašyta gal ten Kauno, koks nors ten metalo gamykla ar dar kažkas. Tai čia nėra kažkoks tai stebuklas. Tai dėl paminklo, tada grįžtant prie to paties, aš visiškai atmetu ten tos daugiabučius, dar kažkas, tai yra naudinga, tai yra reikalinga, tai yra kas, ar kaip Indas, va tas sihas sakė, kad yra gražu,
Tai aš manau, kad čia yra viskas ok, bet visa ta, nu, tarkim, ten ta žalios tilto skulptūros, visa ta, tai nėra, nu, nežinau, mano bent akim, tai tikrai nėra estetiška, tai nėra, nėra gražu. Vertės, ar ne? Ten tas daugiabutis, ten su ta šlovė didvyriams, ten tokių užrašų. Tai irgi yra realiai baisu, tai visus tuos dalykus, aš sakyčiau, taip, reikėtų naikinti. Bet aš dar pridursiu, kad čia nebūtų kokių dviprasmybių kaip su kuoliu. Aš, vat, kapines palikčiau taip, kaip yra. Ta prasme, jau kapai ten yra kaip yra. Ten, gal iš tiesų čia toks kovojimas jau su kaulais gaunasi. Tai... Na, aš tai pirmiausiai siūlyčiau metalo laužą, nurinkt visą, kuris dar yra likęs, ten tankų kažkokių, tai kad ir va čia, jeigu važiuot. Tai pirmiausia, nusirinkim metalo laužą, po to, reiškia, kiekviena savivaldybė, aišku, priminės patys sprendimus, tai mes galim pareikšti nuomonę. Na, žiūrėkime tą, aišku, dabar aš irgi nebematau, vat, kai Edgaras sako, čia atsimenat, tikriausiai Estijoje buvo prieš 15 metų, kai ten pajudino ir tokie upiniai kareiviai. Ir neramu, ir neramumo buvo. Jo, šitoj vietoj aš nebematau problemų šiandien. Jau nebegali ten rusakalbė ar dar kažką, tai tegul nuvažiuoja Ukraina, pažiūri, gyvus dabar va tuos paminklus, jų pačių rankomis padarytus. Nu tai, kai viskas sugriauta ir čia apie kokią mes galim kalbėti, išvadavimą dar kažką tai. Žodžiu, neplakti vieną paminklų ir kapų, ar ne, palaidojimo vietų, nes tai ir naudoja kaip ideologinį ginklą, būtent Rusija, kad nori čia kapus panaikinti. Ja, nu, aš tai dar ir dėl kapų dar truputį. Na gerai, žiūrėkim, Šiaulių miesto centre dabar pradeda diskusija, ar iš viso čia tos kapinės yra, ar jis kaip aukuras, tik tais belikės, kaip paminklas, kad čia, bet gal čia tų ir kapų nėra tų vietų. Ne, tai čia tik be kalbos, tai čia iškelti. Jo, tai, čia yra, tada atlikim kapinės, turiu minėjai, va, kur tavo ošvenės. Jo, Daušiškio, ne, jo. Ir ginkūnai, va, tai, jo, ginkūnai. Bet kelti lauk, tai prasme taip, neturi čia, būti čia tokių neturėtų dalykų. Neturėtų būti miesto centre kažkas, tai ar iš tikrųjų čia jos buvo, ar tik tais gal pokarį ir pastatė, niekas šiandien negali pasakyti. Tai buvo toks iškeltas klausimas, kad jokių, gal čia iš vis nėra jokių palaidojimų, tai? Tik tais taip yra aiškinama. Ne, jeigu jūs paklausite archeologų, tai jie aiškiai pasakys, visas Šiaulių miesto centras yra kapinės, tik tais taip, ne taip. Pokario kapinės, o tai atsiminkim, va čia. Žydų kapinės. Jo, bažnyčių šventorius kapinės, tai yra kapinės. Šventorius, tą patį Višinskio gatvė, tai yra vasario 16 kitvarkė, tai archeologai beveik pusę metų dirbo ten kaulus rinko. Tai jeigu mes žiūrėsim į kapinių vietą, tai visi Šiauliai buvo kapinės. Gerai, dar turėsim progas pasišnekėti. 97 ir 8 FM Radio stotis RSTU. Visada smalsims. Virtuvės pokalbiai. Radio stotis RSTU. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O mes tiesos ir neieškom. Valgėm zrazus ir susitarėm, kad paminklų okupantam ir neturėtų likti. Jie nebūtini, tikrai galima juos drąsiai griauti, bet nekalbam apie kapinės. Kad kapinės mirusius palikim ramybėje, ar ne? Ne diskutuodami tą temą mes nekalbame apie tai, kad reiktų panaikinti. Ir kad tai būtų pretekstas Rusijos propagandai, kad kovojam su mirusiais, ar ne? Bet, žinokit, mes jeigu pajudinsim ten ir ukrainiečių žuvusių, ir totorių, ir kazakų, visko, ten mes rastumėm, jeigu žiūrėti mirusių pavardės. Tos pačius žydai buvo irgi kaip rusų piliečiai vardėjami, nes žydų žudynių vietos irgi buvo ilgą laiką kaip sovietai. Sovietai, taip, sovietų žudynių vieta minimo ne kaip žydų paneriai tie patys, ar ne, tai nu, gal dabar grįžkim prie tokios linksmesnės temos, ar ne, Genadijų kažkaip labai gerai optimistiškai nusiteikęs. Na, jeigu kalbėti apie krepšinį, tai dabar vat, nuo porą savaičių bus čia tikrai tų daug krepšinių įvykių ir tokių jau rimtų. Šiandien Šiauliai žaidžia su Dzūkija paskutinės reguliariojo sezono varžybos Šiauliuose, paskui dar vienas išvykoj su Pieno žvaigždėm ir tada bus aiški jų vieta, bet man atrodo, kad jau aukščiau šeštos jie nebelabai turi šansų, tai vat, jeigu jie būtų laimėję, čia per tas dvi savaitės įvyko geros varžybos su Utenos Juventusu,
jeigu būtų laimėję ir jie turėjo tikrai didelius šansus, jie pirmavo, pat kažkaip gale paleido tas varžybas, tai jie būtų tikrai įsitvirtinę penktoje vietoje ir būtų išėję su Prienais. Ir tada Šiauliai būtų turėję realius šansus papulti į ketvirtuką dar. Dabar, aišku, būnant šeštoje vietoje, tu išeini ant kokio Lietkabelio, tai jau yra sudėtinga ir tikrai Šiauliai ko gero anksti pabaigs savo sezoną, bet sutaupys pinigėlių. Tai dabar žiūrint į Žalgirį, jo, tai va, labai nustebino varžybos su Lietkabeliu. Nu, taip beviltiškai atrodančio Žalgirio, tai senai nemačiau. Nežiūrint, kiek jau ten Eurolygoje gaudavo viską. Nu, taip beviltiškai, tai atrodė, kad nedaug dėvė. Tai va, tai jie irgi dabar jau pasilieka antroj vietoj, Lietuvos ta, rytas jau pirmoj vietoj. Na, aišku, jų tolimesnis kelias tikrai bus. Na ir dabar vis žiūrim Eurolygos. Irgi atkrentamosios prasidės. Barcelona su Bayernu 1-1. Tik tais, man atrodo, Lupins, ta turkai irgi 1-1. 1-1, jo, ten tik tais. Visi 1-1, tik tai Realas su. Jo, Realas 2-0. Tai va, tai Makabi, tai irgi žiūrėjau tas varžybas Barcelonos, nu sunkiai. Tai taip kaip čia žiūrint tai, kad vis dėlto, kad Barsa laimės Eurolygą, tai dar čia labai daug dar. Tai va, daug tų gerų varžybų. Na, ir NBA dar va, Valančiūno komanda Pelicans. Valančiūno, jo, jo. 2-2 išlygino su Phoenix'u, tai. Na, ir aišku, dabar reiks laukti rinktinės. Jau, man atrodo, greitai visi čia jau mūsų tie lietuviai ir Eurolygoj visur pabaigs ir gegužės pabaigoj, man atrodo, ar birželio pradžiai jau tas langas, tu kada birželio mėnesį langas, nežinau. Gerai, supratau, Genadijau, turiu dar ir kitokių temų, bet nenoriu pradėti, nes užsivesim ir laidos nepabaigsim. Tai vietoj žinių. Vietoj žinių, ar ne? Tai ačiū už tai, kad šiandien dalyvavot, valgėte lietuviškus barščius ir zrazus ir kad turėjot ką pasakyti, ne tik paplėpėti. Iki pasimatymą. Iki viso. 97 ir 8. Radio stotis RS2.